Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveikas. Sveiki, gerbiami patronai. Turim gerą žinią ir jums, ir ypač mums. Mes pagaliau VŠI, Bačiulis ir Ramanauskas, esame registruoti kaip paramos gavėjai. Tas visą tai užtruko dėl to, kad karantinas, institucijos blogai veikia ir taip toliau. Ir jūs matot mūsų rekvizitus ir jeigu jums negaila, aukokit savo 1,2% nuo GPM. Ne, algi taip. Jeigu jūs esate deklaravę savo pajamas už praeitus metus, šis yra svarbus dalykas. Taip. Ir jūs dar iki šiol nepasirinkote, kam jas tos 1,2% pervesti. Aš suprantu, kad mes vėlokai einam į rinką. Yeah. Tai vis tik tai mes esam neblogas variantas pasirinkimui. Taip. Mes plečiame, kaip matot, gali du tapinui, bet geriau duokit mums. Gerai. Šito nereikėjo. Šito nereikėjo. Temas matot ir man toks klausimas, kol toks nelabai linksmas šiandien. Oi, žiauriai nelinksmas. Nes orai pasikeitė, priedo aš suvalgiau... Grybą suvalgiai. Ne, aš iš valto atvežtą kugelį suvalgiau. Su psilocibino. Su kuo? Su psilocibino ir tave užvežė. Aš nepažįstu tokių žodžių. Tokie senas LSD adiktas, perėjant psilocibino. Tai suvalgiai kugelį. Taip, ir man dabar liūdna, nuobodu ir... Tai tau reikia psilocibino dabar. Nieko, neskubėdami pamažiu, kai viską padarysim. To reikia metilendioksimetamfetamino. Kuo? Dar žinoma, kaip ekstazė. Aš turiu čia pilną. Tu kokį pažymį iš chemijos mokykloje turėjai? Labai prastą. Bet tai mokykloje. Vėliau aš jau universitetą, jau chemiją baigiau, Maskvos Matosi. Chimku. Aš, pavyzdžiui, man per chemijos pamokas buvo visiškai oficialiai leista užsiminti belenkuos, svarbiausia, kitiem netrukdyti. Ir vienintelė, beje, mano mokytoja buvo grasiuoja Stefanija Navardaitinė, kuri vesdavo Grok Jurgelį Kaune. Kadais tai buvo grandioziniai renginiai, tokie iš nelietuviško tautiško apsireiškimo. Sovietų leidžiamo ir skatinamo kaip antilenkiškas. Taip, bet anyway, žinai, tai buvo toksai dalykas. Nu, tai štai. Tai ponia Stefanija man leidavo užsimti bet kuo skyrus chemiją, kurios aš niekaip nesupratau, ne per jokį galą. Ir vienintelė formulė, kurią aš paskui jau vėliau studentų būdamas išmokau, tai C2H5OH. Tai čia alkoholis yra. Taip, čia yra alkoholis. Skirtingai nuo tavęs, supranti, kuris išmoko čia visokių. Mandrybių. Gerai, pirmoji tema, kas pas mus? Oi, tai pirmoji tema yra tiesimas praeitos temos, kadangi šiaip jau ne vienas mūsų patronas visiškai teisingai pasakė, kad mano tas pasakymas, jau aš tingiu išnekėti apie Ramonaitį, yra neteisingas. Nesąžingas. Ne, žinok, iš tikrųjų, Vat tada, prieš savaitę, aš galvojau, kad iš tikrųjų nėra čia apie ką aš nekėtų. Kai aš pasiklausiau ir pasižiūrėjau, kas toliau vyko, kai aš pasižiūrėjau, kas toliau vyksta Amerikoje, ir kiek paralelių praeina, tai suprantu, kad nori, nenori, reikia šnekėti. Pradėkime tokių paprastų dalykų. Taip, pagal oficialią versiją, tą vat, Black Lives Matter maršą po Antifa vėliavą nuo Vilniaus katedros iki Amerikos ambasados organizavo kažkokią tai armenišką pavardę mergaitį, kuri prieš porą metų dalyvavo dainų konkurse. Ir jai ten dabar, aš nežinau, kiek, 18, 19, nu, galbūt 20 metų yra. Bet toks įdomus dalykas, kad nors kvietimai į renginį reitynės buvo visą savaitę skelbėme, paraiška, oficialiai paraiška, buvo paduota pačią eitynių dieną, likus nu maksimum keliom valandom iki renginio, kuris turėjo prasidėti, atmintis neapgauna, antrą valandą. Paraiška buvo, čia padėkokim už tai Delfi žurnalistai Vilmai Matusevičiūtei Danauskienei, kuri eilinį kartą viską iškapstė. Štai paraiška buvo tada anglų kalba, kas jau savaime yra neteisėta. Kodėl anglų kalba, kodėl ne ispaniškai? Nu, ta mergaitė, nei Armėnė, nei baigė rusišką mokyklą ir nei pastaruoju metu gyvena Amerikoje. Tiesa, dėl to viruso turėjo Lietuvoje įstrikti. Nu, tai aš taip suprantu, kad parašyti angliškai jie buvo daug paprasčiau negu lietuviškai. Tai štai, gavę tą pačią dieną, savivaldybėje anglų kalba paraišką eitiniam, kuriuo ten berods ar 3 ar 500 žmonių neužrašė.
Tai štai administracijos direktorius pavaduotojas, jaunasis konservatorius Vadomėlis Bužinskas, kas pamiršo, čia yra tas pas moralinis nuokruša, kuris tuo metu savo draugės tėvui Artūrui Zuokui nunešė laidotuvių vainiką, kartu su tavo gerai pažįstamu Mykolu Klecku. Jisai sulakstė per kelias valandas ir suorganizavo visus parašus, visus leidimus ir išdavė. Tiesa yra, čia vat, būtų įdomus dalykas pažiūrėti, ar vis tik tai leidimas, kada buvo oficialiai registruotas, ar jis nebuvo šiek tiek vėliau, negu prasidėjo viskas. Mhm. Bet čia jau tiek to. Tai štai, vadinasi, prašymas eitinėms nevalstybinę kalbą, kas yra šiaip jau draudžiama, paduodama tą pačią dieną, nors rekrutavimas vyksta minimum savaitę iki tol. Rekrutavimas nu, kvietimas jo. Visą šitą reikalą asmeniškai sutvarko, sulakstydamas per kelias valandas savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotojas. Ir mus bandoma įtikinti, kad viso to organizatoriai buvo ta maža armėnė mergaitė. Eitinėse dalyvauja, vadinkime oficialiai, ne šaltibarščių, bet Laisvės partijos lyderiai Aušrinė Armonaitė. Čia matote nuotrauką, šalia jos yra užtaginta tokia dama, Ieva Pakarklytė, kuri taip pat yra, kaip ne jau kitam savo įrašė Facebook'o prisipažįsta, kandidatė į Seimo nares ir taip pat rašo, dirbu mero rinkimų Šimašiaus komandoje, esu patarėjų ir padėjų komandos vadovė.